Tai mes nuvažiavom pas Tonku ir jo, nu, ir jo vaikus. Ta prasme, pas mus į namus. Taip. Kaip vyrai šneka. Ir pakalbėti apie Stonkuvienę, kokia Stonkų situacija šeimoje, kai Indrė tiek daug dirba. Tai aš manau, mes galim paleisti dabar padarėj? Šitą video. Pamatys. Bertulė. Šiandien svečiuojamės pas Mantą ir Indrę Stonkus. Užsukome pažiūrėti, kaip gyvena viena tobuliausių, gražiausių ir elegantiškiausių porų Lietuvoje. Užeikite ir jūs. Sakykit, man tai dabar, kai jūsų žmona Indrė daug dirba ir turbūt daugiau uždirba negu jūs pats, ar jūs pasikeitė pas jūsų šeimos dinamiką kažkiek? Ta prasme, pasikeitė. Nu, tai pasikeitė, aišku, viskas pasikeitė. Aš vienas pats keliuosi, aš taryto keltis, vaikai vienas nupraustas, kis nenupraustas, vienas noriu šikt, kitas noriu kakų, trečias nori praustis, aš nenoriu, valgysiu tą, nevalgysiu tą, važiavimai į darželį, grįžimai namo, ruoštis pietums, po pietų važiuot vaikus pasi kambariai sutvarkyti, namas didžiausias, aplinką apeit, aptvarkyti, nu ir gyveni, paliktas realiai žmogus likimo valiai. O tai laiko dar praleidžiat kažkiek kartu? Nu tai, kiek bendrų storių darom, tiek ir kartu ir būnam. Nu ir tas jūsų ateimas dabar, kad yra, ne, nu atrodo darbas čia filmuojas kažką, nu bet gerai. Nu negali būti visą laiką su mažai žmonė. Nu negali, nu juk išprotėjęs. Einu, aš atnešiu prie kavos biškelį. Ar norit pasauksėjinį? Ei! Nu tai ateik. Mano klėta parės padėmė. Imk, mažut, eik, imk ir eik, nu žinok, man jau galvą skaudė. Kas yra, nuimk, va. Prašom. Cecilija, tu nori. Vala, aš biškį. Eikit į savo kambarį, gerai? Prie kavos. Nedaug. Starkos čia negalime jau biškį. Įsipilk, ką, prie kavos nieko čia neba... Vairuotojas nenori šoferių. Ką, ačiū labai. Nu va. Nebai žvaišės? Nu va. Paėmė su tarkuoju į ūkinį muilą. Ponė skambina namų karalienė. Nu, alio. Nieko šitai, sėdim. Su vaikais. Ką? Valgė saldainių, sausainių valgė šiandien. Guminukų. Jo. Kas man tas yra, tas katleris? Filmuojam. Kas į vėl? O tai pati kur į vėl? Tai gerai, nu, tai aš prie kavos. Tau pačiai liežuvis velės jau. Davai tik nepradedam, gerai, Indrė. Nu, tai gerai, pati su Valinsku prieš laidas gėri šnapšės ten. Aš čia negaliu su draugas atvažiavo, prie kavos įpyliau prie sausainio. Daro čia tragediją didžiausia. Nejuokink tu žmonių gerai. Nejuokink žmonių, viskas. Parvažiuo... Nu tai gerai, kad uždirbi pinigus. Aš suprantu, aš su vaikais nebūnu. Aš nebūnu su vaikais. Aš esu kitoks, ane? Šaknis ataugusios, seniausiai aš į kirpyklą nebegaliu nueiti. Tai vat... Aš da, prie kavos biškėlį jūs. Nu, prie nulį. Nu. Avalgė sausainių. Gerai, šaunuoliai. Nu ir va, didžiausiai yra vaikai, mano geriausi pasaulėliai. Abudu viską jau, tuoj žiūrėkis, su muštiniu patys pasidarys. A jūs vaikai, jums tėts valgį dar ar pats pasidarot valgį? Pats, aš pati pasidarysiu. Aš darau žuolį ir pati savalgį. O ką darysi pati savalgį? Sumuštinis. Sumuštinis mėgsti pasidaryti. O ką tėts veikia visą dieną? Miega visą laiką. Nu, pavargęs tėtis. O kur mamytė jūsų dabar? Londone. Ką Londone daro? Dirba. Fotografuoja, filmuoja?
ne, prie lauktuvių. Nu va, ir yra tas pati dainelė, tėvas blogasis, o motina su lauktuvių. Pažiūrėk. Mhm. O iš šitai iš kur gavai, kas parvežė? Va, yra tobula šeima.